Nu visi pažįsta tų Lionginų šefų. Privažiuoja pas jį iš Maksvas, iš Vilniaus, daro jis ten visokius dievus, ale tie dievai nepadabni į tikrus. Kaip ir Ulyčio susėdai, ai šventarius jų nepastatys. Man ne savi kinčia, ne kaimynė, ne savi varkos giminės nekinčia. Pasidžiūrėk, aš toks nesu. Kas tik pasaulyje ir tu aš gali padaryti. Baliokio įrankė. Ištorsi žodį pas tos man. Jaunas nemokėjau padirbt kirviu koto, nepajėmėjau rankon medžio, o ne išmoto, nepajėmėjau rankon medžio, o ne išmoto. Jūs tą man rankelį, ar taip drūčiu, ar labiau dėmė? Jūs tą man rankelį, nuo sunkių darbelių skauda, man širdelį, nuo rūščių žodelių skauda, man širdelį, nuo rūščių žodelių. Ką turiu, pavalgau, neturiu, nevalgau, ant savęs aš ponas, ant savęs valdonas, ant savęs aš ponas, ant savęs valdonas. Argi tiek tas tik galitas, tik kur namus to, galitas tik. Nu, čia šiandien menininkas turi pasirašyti, menininkas, aš pasirašau architektu. Man gražiai Europą, nu gražiai architektas. Netoli Pandėlio, Šiaudinės kaime, gyvena liaudės meistras Lionginas Šepka. Mokyklos nelankė. Motina, kaimo dainininkė ir poetė, pramokė raštų. Intuicijos ir vaizduotės vedinas, jis kūrė savo medinį pasaulį, skubė primityviausiais įrankiais, kirvių, pjūklų, peilių. Šepkos talentas, kaip ir žemaitis, atsiskleidė peržengus penktą dešimtį. Jo kūryba jungia savyje monumentalumą, emocionalumą, impulsyvų primityvumą. Tai genialu. Rašau šį laišką jums, brolau Viktorai, ir sveikinu jumis, tave Viktorai ir tavo žmonų Veronikų, ir linkėju jumis sveikotas ir laimės jūsų gyvenimi. Jau senokai posinčiau jums laiškų, o nuo jūsų nesulaukiu jokios žinios. Gal tu sergi ar taip kokį nebūk bėdą ir ištikus? Nazosias gavau laiškų, tai nieko neruošia apie tavį. Aš tai apie savį neturiu ko daug džiaugtis. Vienu žodžiu nuobodį ir skurdį gyvenu. Man labai tinabodus gyvenimas, man labai tinabodus žmonės vaizduojas. Taigi jūs, Viktorai, pagalvokit savo protų. Kaipgi galiu ramus būti ir man nervos negesti, jeigu šioji valdžia su manim taip kuligoniškai pasielgė. Jie mano to vargo ir krūvino prokaito, jie nieko nevertina. Namus mano nugriovė, dirbinius metė į mošinų taip kaip malkas, a vežant pabaigė laužyti. Tiesa, Viktorai, jūs ar negalėtumėt gauti tokių vaistų, kad aš galėčiau užmygti ir man prisiūstumėt? Tai ir baigi bėdotis. Sudiev, pasilikit sveiki ir linksmus. Ir aš pasilieku,
nesveikas ir nelinksmus, ir lauksiu nuo jūsų laiško. Siunčiu šį laišką jums, gerbiamas direktoriaus Stanislavai, ir linkiu jums ko geriausios sveikotos ir sėkmės jūsų gyvenime, ir dėkoju jums už laiškus, kuriuos gavau nuo jūsų. Šios dirbinius pradėjau dirbti nuo 50 metų, bet ne visas dienas dirbau. Kaip skaitau pilnų dienų darbas, 5 metai dirbti dirbiniai, a 5 metus stačiau savo triobas. Tai koksai mano buvo vargingas darbas. Taigi, Staselį, jūs pagalvokit, kiek reikia į mėnesį toksai darbas dirbant uždirbti. Taigi ir komisija, kai atvažiuos įvertinti, tai jūs Stanislavai jiems paaiškinkit, kiek aš laiką šios dirbinius dirbau ir su kokiais įrankiais aš jas padirbau. Įrankiai mano buvo tokie. Kervis, pjūklas ir peilis. Ir dirbtuvė mano buvo palapiniai unt vėja, unt lietaus, unt sniega ir unt šalčia žiemų vosarų. Tai dabar aš prašysiu dar jums, Stasy, kad jūs prisiūstumėt dar paroginimų direktorium. Įsakytumėt griežtai, kad jie mani nebepelavotų, kaip greičiau palaistų. Tegu tik palaidžia, šatroščia ir dirvam pareiti pondelį, ne tik traukinį.